Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguoto pokalbius ir kaip matot, turim vėl mūsų laidose naują veidą. Aišku, apsileidimas yra vedėjo, kad mes taip ilgai dėlsiam ir garbaus pulkininko nepasikvietėm, bet mes taisom šitą klaidą ir šiandien turim nepriklausomą atsargos pulkininką, nes čia dabar daug visokių asociacijų ir ar kitų, žodžiu, galėsim gal ir apie tai pakalbėti. Atsargos pulkininką Gintarą Ažubalį. Sveiki. Ir aišku, sutarėm pakalbėti ne visai Gintaro tema, bet, bet tema yra įdomi ir galbūt mes niekad taip ją neįlindom apie mobilizaciją, apie tai, kaip mobilizacija, nu ką mes matom Ukrainoje ir aišku, esmė yra, kaip mes tai darytume Lietuvoje. Kokios yra problemos, kokie yra pasiekimai, gal ką išmokom per tą laiką. Tai nuo ko mes čia turėtume pradėti? Žmonėm, kurie galbūt, mes čia esam vis tiek ne visai karinis podcastas, kai kurie galbūt, aš aišku, juokauju, bet yra tokia dalis, kad matyti, kurie nežino, kas ir mobilizacija yra, galbūt aš taip sakyčiau. Tai jum kaip atsargos pulkininko atrodo tas mūsų Lietuvos kariuomenės dydis, mūsų rezervo dydis, mūsų gebėjimas pašaukti, žodžiu, jaunuolius, kaspas, visi šitą dalyką. Kaip pat jūs, va, taip, jeigu taip bendrai sakyt, kokioje mes esam situacijoje, jeigu reikėtų parašyti kažkokį tai tas, nežinau, balą, kaip pačiam va, atrodytų kontekste mūsų kolegų, žodžiu, Europoje? Jeigu aš gal nepradėsiu iš karto nuo vertinimo, bet tai vertinsiu, tai šiaip tema yra ganėtinai tokia plati ir aš galbūt nuo to baisiko tokio pradėsiu ir aš irgi čia iš karto žiūrovams jūsų pasakysiu, nesu didis ekspertas tokios plačios temos kaip mobilizacijos ir galbūt šio podcasto metu mes galbūt taip ir sustosim grinai ties karinį mobilizaciją, nes mobilizacija yra labai platus ir labai rimtas kiekvienai valstybei, kuri turi, sakykime, tų bendrų sienų su priešais akivaizdžiais yra labai svarbus dalykas. Ir galbūt daugelis net nežin, turiu omeny, kad jinai apima iš principo mobilizavimą visos šalies, visus ryčių ir sakykime, tie mobilizaciniai planai, nepaisant to, kad kaip ir krašto apsaugos ministerijos departamentas vienas jų prižiūri, taip valstybinių mastų jos, ir vyriausybės tai yra, irgi yra ten pareiga šventa, tai kiekvienas rytis, kiekviena įtin svarbi funkcinės rytis šalies ir vyriausybės, jinai turi turėti savo mobilizacinį planą, tą pačią patį, pavyzdžiui, sveikatos apsaugą ar susisiekimo ministeriją ir finansai ir Lietuvos bankas, taip toliau. Tai čia aš kalbu tiesiog, kad suvokimas būtų, kad dėl ploto. Ir daug galbūt kas nusteps, bet padarysiu tokią atskleisiu paslaptį, kuri nėra paslaptis. Mobilizacija netgi gali ir pribaigti pati. Jinai arba išgelbės šalį nuo pralaimėjimo, sakykime, ir nuo to užpuolimo, nuo invazijos, jinai gali pakasti šalį, net karo neprasidėjus. Apie ką kalbu, kad, pavyzdžiui, tokios, ir tai itin svarbu yra mažom šalim kaip Lietuva, pavyzdžiui. Tu gali, pavyzdžiui, sukelti tokias sąlygas, rodyti pasiruošimo agresijai ir panašiais, išprovokuoti mobilizaciją ir čia labai svarbu, kada tu pradėsi mobilizuotis. Ir tu gali priversti, pavyzdžiui, mobilizuotis tavo oponentą ir tiesiog po to kurį laiką nieko nedaryti ir, pavyzdžiui, kešalį kaip Lietuvą galima per savaitę nuvaryti į kolapsą tiesiog. Tiesiog sukelti tą mobilizavimą, kariuomenės, reiškia, visų resursų ir panašiai. Tu laukia iš vienos pusės to karo pradžios, apie to karo pradžios po savaitės gali net nebūti, nes tiesiog šalis nuės į kolapsą, ypač jeigu jie nebus, pavyzdžiui, nebūtų tokios pagalbos, ką mes matom Ukrainą. Ta pati Ukrainas, tokia milžiniška šalis, su nepalyginamai didesniais visais resursais, žmogiškaisiais ir tais ekonominiais, sakykime taip, jeigu jai visas pasaulis civilizuotas nebūtų padėjęs, tai jie galima buvo irgi nuvaryti ten per kokį mėnesį, jie tiesiog net be didelių karų. Nes, na, galite įsivaizduoti. Čia ta mintis, kad sumobilizuoja laikai, viskas sumobilizuota, žodžiu, tada reikia mokėti tenais algas ir kiti kaštai ir ekonomika palūžta. Įsivaizduokit, jūs esate kažkokios mažosios bendrovės savininkas su trim ar ten 10 darbininkų, dar ten kažką, nežinau, batonus kepat, ar čia savaitę visi vyrai ten išėjo, reiškia, į karą ir savaitę ir viskas, ir tą užsilinkė tą įmonėlę ir visą tai gali tiesiog kaip dominuoja ir žlugti ir galų galia
yra tie patys resursai. Na, jeigu jie pas tave ribuoti ir tu karo nekariauji, bet tiesiog sėdi toj tokio padėti, tai na, ir viskas. Tiesiog ekonominės kolapsas elementariai. Tuomet, aišku, socialiniai reikalai prasideda, politiniai ir gali būti visi gero. Tai čia tiesiog kad suvokimui, kad tai nėra taip labai paprasta su tą mobilizacija. Bet dabar grįšiu grinai į tą karinį, todėl ir nenoriu plėstis, nes, aišku, ne visko čia ir išmanai. Tų dalykų grįšim, jeigu į karinę, tą grinai, kur kariuomenė pati atsako, ir krašto apsaugos sistema, visa kaip sistema. Tai aš sakyčiau, kad kaip klausimas buvo, kaip mes čia atrodom europiniai, tam tokiam kontekste, tai aš sakyčiau, kad mes atrodom neblogai, mes per viduriuką atrodom. Paaiškinsiu, kodėl. Mes atrodom daug blogiau už Suomius, kurie dabar naujieji, reiškia, jie yra absoliutus, sakyčiau, matomai absoliutus pavyzdys. Čia topas jau lyderiai. Topas, be jokios abejonės, nes na, jie buvo, kiek čia tų metų, reiškia, ilgus dešimtmečius, kokius 70 metų, ne, reiškia, jie buvo neutralus ir viskas buvo tiesiog, jie patys nuo savęs priklauso. Nepaisant to, kad jie labai artimai bendravo ir de facto jie tokie, galim būti, sakyti tikriausiai, ne, ten kaip šešėliniai, kokie NATO kariai vis tiek yra to pačio pasaulio ir vertybių dalis buvo, bet vis tiek jie privalėjo, kaip sakant, atitinkamai su jų politika laikytis labai smarkiai to vat, mobilizavimo aspekto buvo, pas jos yra, reiškia, ir jinai nebuvo žlugusi tą mobilizavimo sistema. A, tai yra tas topas. Tai su mumi, jeigu žiūrėti toliau ten į vakarus, reiškia, tai netgi ta pačia Šveicarija, aš buvau karo atašė, ne, ten 3 metus Berlyne, už Vokietiją, bet man priklausė Šveicarija, Austrija, 2 neutralios šalis irgi tekdavo dengti, mes daugelį šalių dengim ten, kaip sakant, kaip maža šalis. Ir, pavyzdžiui, teko domėtis irgi dėl mobilizavimo Austrijoje, Šveicarijoje, kur mes turim tokį mitą, kad čia irgi tikriausiai topas. Nevel, viskas seniai žlugia. Pamiršta, nepaisant to, kad jie labai turi išvystytą ir laikosi viskas ant to rezervo sistemos, pas jos ten ta ir milyša yra, ir rezervo sistema ten, čia biškai kita kalba, bet kaip ta mobilizacinė sistema, kad jie ten, kaip sakant, jau buvo atsisakę ir apleidę patį procesą, kaip mobilizuotis greitai, tos dalykos jau to irgi ten nėra, tai kaip sakant, ir jau aš nekalbu čia apie visas kitas šalis, tą pačią netgi neutralią Švediją, Vokietiją, tą pačią reiškia ir kitas. Tai juk tie dešimtmečiai, kur mes čia visi tikėjom, kad kažkaip čia su Rusija viskas bus gerai, anksčiau ar vėliau, ir nėra tai, ir mum irgi sakydavo visą laiką, ir NATO mes įstojom, todėl, kad, kaip sakant, sakydavo Rusija, čia, žinai, jau viskas jau mušta kurta, Rusija mūsų bus draugas, tai mes greitai čia turėsim, reiškia, demokratija, taika visam pasaulio ir panašiai, bet taip pat nenutiko. Rezultatas to, kad mes žūdėm ne tik kariuomenės, tam tikras ginklų rūšys naikinom ir taip toliau panašiai, mažinom sparčiai ir Lietuva čia nebuvo išimtis, bet ir visose vakaruose visų pirma, tai kai tu karo to nejauti nei baimės, nei grėsmės, tai be jokios abejonės, tu tiesiog kai kurių sistemų atsisakai, ta mobilizavimas buvo totaliai visur atsisakyta, užmiršta visiškai. Ir vat, vienintelis pavyzdys, sakyčiau, yra Suomė. Kodėl mes tokie, sakau, aš taip drastiškai, galbūt per viduriuką, na, aš kalbu dabar. Nes dabar po trupučiuką mes vis tik tai prisiminėm, mes irgi čia, ką čia, na, slėpti kokį porą metų tik tai, vat, kai pradėjom jau galvoti, kai karas prasidėjo, ne, jau pradėjom galvoti, mes blaivytis pradėjom, o kai mes čia, kaip sakant, tie patys, reiškia, atsargos pulkininkai, vieni iš tų, kurie šitą naratyvą irgi ilgai musolina, nervina mūsų ir karvidžius, ir politikos dėl to mobilizavimo, tai matom, kad vat, procesus vis tik tai pavyko to kalbėjimo, to nuolatinių tokių. Aš tikiuosi, reiškia, konstruktyvių kritikavimų arba ten tų problemų pariškinimų pavyko vis tik tai išjudinti. Tai žodžiu, įvertinat mus kaip visai pajudėjusius, tai jeigu dabar taip pasižiūrėtume, iš ko ta karinė mobilizacija susidėtų, kas čia yra svarbu? Ar čia svarbu yra, kad mes turėtume, nežinau, pakankamai instruktorių, pakankamai poligonų, pakankamai finansų, politinę valią, visuomenės nusiteikimas, vat kaip jūs sudėliotumėte tą visą paveikslą, kas čia yra svarbu? Pirmas svarbus dalykas, reikia turėti iš principo tą įsivaizdavimą, kaip ta sistema veikia, kam to reikia
ir susitvarkyti, sakykime, taip, tos pačius netgi grubiai tariant popierinius dalykus, struktūrinius įvairiausios, nes na, mobilizacija, jeigu kariuomenė kalbėti, apie ką mobilizacija kariuomenės dimensijoje toj kariniai, tai yra visų pirma apie mobilizavimo žmogiškųjų resursų, tuomet reiškia visų atsargų, na ir kūrinės technikos, ten įrangos ir panašiai ir panašiai. Čia matyti dar ir apie rezervą galima pridėti, mes matyti nuo jo prasidėtų viskas. Taip. Tai aš apie tai irgi ir kalbu, ir čia vėlgi reikia pabrėžti, kodėl mobilizacija irgi, dažnai pamirždom, net tarpusavį ten kariškai, pamirždom apie paprastą dalyką, čia jau toksai galbūt polisė yra reikalas. Mobilizacija, jinai be galo yra svarbi to, kad jinai šiaip jau padeda ir rezervas kaip to dalis, padeda taupyti milžiniškas lėšas. Ir ypač, kai tu turi ten rimtą agresorių, tai tau reikia be jokios abejonės priešintis, sutelkti irgi tam tikrą kiekį pajėgų, visi dabar žinom, ten kalbam apie 1:3 santykį kaip minimumą, ne? Bet jokia kariuomenė, net Amerikos kariuomenė negali, reiškia, išlaikyti tokio didžiulio milžiniško kiekio pasirengusių nuolat karui kariuomenės. O ir paprastai, sakykime, tos ginkluotos pajėgas taikos metu sudaro nuo karinio meto struktūros ir apimties, ten, reiškia, suskaičiavo, tai kokie 30% yra ten to viso aisbergų, kurie iš tikrųjų kiekvieną dieną tarnauja, tame tarp ir kariauja, jeigu reikia ten Afganistanas, Irakas, whatever, reiškia, misijos, rengimas, bet 70% visados yra ready, tam tikrom kategorijom suskirstyti, kaip ta parengtis galėtų pasikelti per kiek laiko, iki 100%, kada tu išsivinioji jau į kažkokį karą. Mobilizacija irgi gali būti ir dalinė. Tas pats kaip Izraeliai dabar. Jie nekėlė visko, pavyzdžiui, nes jie, pavyzdžiui, jų visa kariuomenė yra organizuota iki karo meto struktūros taip, kad jie galėtų ten keliais frontais kariauti. Jo, ir dabar, pavyzdžiui, apie antrą frontą pradėjo kalbėti atidarymą, greičiausiai bus atidarytas, nes kai Hamaso tas brutalus išpolis įvyko, tai jie mobilizavosi tik dalinai, tik kiek reikėjo. Ir po to jau netgi po pirmo mėnesio karą, kai jau ten apvalė šiek tiek, reiškia, didesnė dalis dabar jau vėl tų rezervinių brigadų, jos yra vėl grąžintos į barakos, arba dabar jau ruošiasi, kaip sakant, galbūt ten šiaurės frontą atidaryti. Tai čia šiek tiek apie tos procesus. O kodėl svarbu, sakau, ant to galima, aš visados pateikiu estus kaip tą sėkmės istoriją šitų klausimų. Nes, pavyzdžiui, pas estukus, jeigu pasižiūrėsit, ir man anksčiau kildavo visą laiką klausimas, jeigu taip net grubiai pasižiūrėtum jų struktūrą, pasižiūrėtum, ką jie perka, ką jie turi iš ginkluotės ir technikos, ne? Tai jūs pamatysit, kad jie nieko prašiau atrodo negu mes. Jeigu pradėsit skaičiuoti tą geležį, pavyzdžiui, rimtą, ne? Pavyzdžiui, paimkim dabar artileriją. Jie netgi pradėjo lenkmus. Jie jau trečią batalioną, dabar jau viskas jau paskelbė ten senesnės, jie nėra tokie honorovė, kaip mes, jiem gerai yra MK1, svarbu, kad po metų jau bus. Ir jie jau trečią batalioną komplektuoja, kas mums kol kas svajonė apie tai nedrįsta kalbėti niekas, kad ten rezerviniai mūsų brigadai, tai mistiniai, reiškia, sutopiniai, mes trečią batalioną dabar pirkti. Tuomet pas mus kol kas tai yra kažkoks tabus pas mus kiti dalykai, bet jie jau tą, jie turi pėstininkų kovos mašinas, jie turi krūvą šarvočių. Nu, ta prasme, jeigu tai pasižiūrėsi nominaliai geležytę, tai ne taip jie prastai ten ir stovi. Ir jie net tas pačias dvi brigadas irgi yra, šiaip jau neblogai jau net geriau, sakyčiau, sukomplektavę tą savo antrą rezervinę brigadą, kurios iš principo yra tik tiek, kiek jie ten tų kareivukų šauktinių po kopelę kokią prasuko kas metai, bet jau prasuko visą krūvą, kad jeigu reiktų, jie per 3 paras ten visą brigadą antrą labai greitai ir mes lankėm jų ten tos sandėlius, angarus, kur viskas sudėliota fantastiškai ten. Tik ateini, pasigraibai viską ir eini į mūšį parinkti. Tai aš ką noriu pasakyti. O pulkininkė, šiais laikais ar nėra kažkokia tragedija, kai viską pasidėti į vieną sandėlį? Nu, čia šiaip. Čia kitas dalykas, aš irgi dabar dažnai galvoju, bet kiek aš žinau, mano žiniomis, tai tikrai vat, netgi tos, kur ir buvęs ministras reklamavo sandėliukus po biškį statusą, jo, jie galbūt tu gali jos ten grubiai kai kuriuos išskaičiuoti, bet ačiū Dievui, jie yra dispert, kaip sakant, išmėtyti jau dabar, kaip sakant, nedideliais kiekiais ir po visą teritoriją, be jokios abejonės. Gurkšteriam dabar kavos, žodžiu, kad vėl neirautų, neišdžiūtų burna. Kad neužmygtume tom nubadžiom ten timu. Čia viskas su temam labai gerai. Tai absoliučiai, čia geras pointas yra ir aš irgi dažnai net ir pagalvoju. Aš netgi dabar daugiau galvoju apie tokius dalykus, kaip ateina Rain Metalas, pavyzdžiui, gamykla. Jo, wow.
tokia gamykla ten, balvankės tas milžiniškas, reiškia, sklypalins ten ir kažkur po to reikia sandėliuoti ir taip toliau. Ir, aš šitą girdėjau tokią mintį, kad be to, be tų žodžių, 155 mums 50 kalo labai reikia, nes jo gerokai daugiau išeitų ir kodėl mes, žodžiu, nestatom gamyklų. Bus dar, aš kiek suprantu, čia dar negali, aišku, visko matomai valdžia paskelbti dar. Reikia ir dirbti daug, bet vat, puikios žinios irgi dabar buvo tokios pusiau mistinės, bet bent jau viena dalis ten apie 30 mm buvo kalbėta, ateina labai rimtas žaidėjas gynybos pramonės rinkoje, Norton Grumman, reiškia, jų ten ta dukterinė įmonė matomai darys čia tą gamyklą ir mes turėsim tos pačius 30 mm jau, reiškia, gamybą ir dar yra visokių dabar, aišku, kai nedasako visos tiesos, negali pasakyti pakol kas be jokios abejonės, nes matomai dirybiniai procesai vyksta, bet matosi vis tik tai, kad ateina. Kas šiek tiek ir keista, bent jau man tai pagalvojus kažkur pafrontę, čia niekas nenori atvažiuoti kokio hamburgerio papildomo dar restorano įsteigti dėl to, kad karas galbūt bus, bet vat, karo pramonė pas mus ateina ir steigiasi ir plėtuojasi, kas tai va, čia geras ženklas, kad mes vis tik tai saugus, matomai, būtų. Čia yra esminis pasimas, kaip jums atrodo, žodžiu, ar čia visi gemblina, ar čia yra kažkokia, nu, nežinau, tasme, gelminiai suvokimai, susitarimai. Tikriausiai mes daug ko nežinom ir nežinosim, aš savo galiu pasakyti patirties, kad ir daug dalykų, daugelį dalykų aš gyvenimo pabaigos negalėsiu niekam papasakoti, tai dėl to ir būna sunku, kartais mes fantazuojam, klystam ir tie, kurie žino, jie negali to pasakyti, kas ten vyksta, giluminiai kokie procesai, tai panašiai galbūt ir čia irgi yra, bet vis tik tai svarbu yra tai, kad na, verslas jisai neįeina ten, reiškia, ten, kur blogai, kur blogos perspektyvos ir niekas čia neaukos milžiniškų lėšų ir technologijų, kaip sakant, kažkokioj, kaip sakant, kur karas poryt prasidės, matomai, vis tik tai čia labiau yra apskaičiuota ir yra ten tų kažkokio tai saugumo garantų poliso, jie taip mato. Ir yra vis tik tai šviesios perspektyvės. Svarbiausia, mums patiems čia nesusimauti ir kaip sakant, dirbti, kad tokių būtų, kuo toliau, tuo daugiau. Tai va, tai aš manau, kad mes ir matomai ir 50 tų 50 kalams amunicijos išspręsim tą klausimą, bet sakyčiau, kita vertus nereikia čia susikoncentruoti, kad na, viską čia būtinai jau turėti. Reikia kažkokios šviesios galvas, šviesesnės už mano, turėtų gerai pagalvoti, apsvarstyti ir tiesiog susidėlioti, kuo reikia čia, kiek čia reikia, o kuo reikia galbūt ir užtektų kažkur čia visai šalia. Lenkijoje, Švedijoje, ten bet kur kitur, jo labiau, kad dabar ta geopolitinės žemėlapis jisai mūsų pusę pasislinko ir daug geresnis yra, kaip sakant, kai jūra tapo ežero NATO iš tikrųjų, tai tose vietose geriau. Tai va, tai grįžtant prie to, prie mobilizavimo, tai ką ir norėjau pasakyti, nes čia yra labai svarbu. Yra. Aš matau, mes nei kariuomeniai to per daug nesuprasdavom, man atrodo, net netikėjom, galbūt dabar jau pasikeitė nei ministerijoje, kad vis tik tai per tą rezervą ir kodėl mes taip čia spaudėm ant to rezervas, nes per rezervą tu gali labai daug sutaupyti pinigų. Tai mes kaip su tokiu biudžetu, kuris 3 kart didesnės absoliučiai skaičiais negu Estijos, mes turėtume 3 kart daugiau visko turėti. Bet mes kartais kelia nerimą per daug susikoncentravę ant tų žmonių gyvų etatų pristeigti, daugiau čia sukelti, dabar vėl patvirtinom principinę struktūrą, nuėjom jau į 300 tūkstančių žmonių, bet niekaip negalim ten netarti priartėti, nes nei tie žmonės per daug profesionalai eina, prisamdyti negali nei ką, čia irgi nėra taip labai paprasta, tai ką noriu pasakyti, kad tu gali taupyti. Nereikia čia svaigti, kad padarysi ten tą trečią brigadą, reiškia, 100% ir čia visų prisamdysi ir visi čia bus. Tai gulinai ir būna tokia, reiškia, ir tame nėra nieko blogo, ką žmonės dažnai turi tokį mitą, tai čia vat papirinė. Ne papirinė. Jeigu tu, kaip sakant, ten prirašinėsi tuos šauktinius, kurie išeidinės nuolat kas metai, mes po 4000 dabar dar daugiau išleisim šauktinių ir jeigu tos karinės specialybės prirašinėsi ten prie tų bataliono, o karininkėje jau de facto yra ir jinai žino, kur jinai bus aliarmo atveju, reiškia, reikalinga ir kur turės ateiti, o ekvipmentas ir tu sutrupido, nelaikydamas visos brigados, ten reiškia, iš tiesų batalionų 100% suformavęs,
tu gali pirkti tiesiog ginkluotę ir ją sandėliuoti, ją statyti į angarus, kars nuo karto pravaryti ją tenais. Ten galėtų būti kaip ir toj pačioj Vokietijoje, mano laikais būdavo ten, reiškia, rezervinė brigada, ten rezervo tanko kupo ar batalionas, ten yra vienas, ten reiškia, koksai kapitonas, ten majoras, su nedidelė komanda seržantų ir kars nuo karto ten praeina, dulkės nušluosta, išvaro tankus iš garažų, paburzgia, pažiūri, viskas gerai, atgal jos pastato ir taip toliau. O kars nuo karto jau susirinka, reiškia, ir aš postinu, net šveicariškai, pavyzdžiui, irgi ten artilerijos batalioną, ten pratybos, jie, pas jos viskas ant to stojo. Išsikviečia pagal tam tikrus grafikus, pakelia tos batalionus pratyboms, ten kokiai savaitė, ten dviem ateina žmonės, bataliono vadas, reiškia, kažkoks analitikas, SEB banko analitikas, reiškia, pulkininkas, leitenantas, rezervo karininkas, artilerijos bataliono vadas, lygiai taip pat ten, reiškia, patranka tą M109 haubicą, visą įgulą. Vienas landšaftų dizaineris, kitas ten kažkoks ten miškininkas, trečias, reiškia, irgi ten kažkoks, ne, tai jau tokie va žmonės, bet jie parinkti, jie praėjo, jie atitarnavo, jie turi specialybę, kartas nuo karto padaro tą refreshą, jeigu reikia, tai tai kaip sakant, mobilizuojasi. Bet va čia yra tas esminis klausimas, va, jūs kaip profesionalas suvokit, mesgi turim tam rezerve labai įvairių žmonių, vieni baigia, žodžiu, tarnavo prieš metus, kiti prieš 5, kiti prieš 20, kaip va šitas kiekis, kurį mes turim atitarnavusių žmonių, kiek dažnai jiem reikia treniruotis? Nes, nu, akivaizdu, kad tie skaičiai, kurie dabar yra, nu jie tokie, nu, bet kokį, tu paimk gitaristą, nežinau, bet kokį prietaisą, jeigu tu vieną kartą per metus, ar ten kas keli metai vieną kartą, žodžiu, jį panaudosi, nu, tai tavo skilsas, nu, jisai tikrai yra, nu, tok labai kvestionuotino lygio. Tai va čia yra klausimas, at, kiek dažnai reikėtų to žmonės suburti, ar jie turėtų būti, žodžiu, struktūrizuoti, jie žinoti, kad va čia va mano kolegos, čia yra mano batalionas, čia mano kuopa, žodžiu, kaip tie dalykai atrodo, žodžiu, va, iš jūsų žiūrint perspektyvos? Esminis dalykas, kad tie dalykai būtų sudėlioti į ekselinės lentelės, batalionų sąrašus, ta prasme, kad tu žinotum, kad va čia, nu, ir iki batalionas surichtotas, yra žmonės surašyti, yra žmonės, kurie ten nuolatinai šiaip jau tarnavė, nu, nes nebūna taip, kad ten, jeigu tai rezervo kažkoks tai ten artilerijos batalionas, kaip galima daryti, pavyzdžiui, trečioj brigadoj, tai, nu, vis tiek, aišku, kažkoks tai ten gali būti majoras, reiškia, realiai taikos metu, ten dar kokie ten 5 karininkai, ten 10-20 seržantų, kurie nuolat vis tiek tą adminą, tą ūkį prižiūrėtų, kaip sakant, taikos metu, o kai reiktų, jie būtų tą bazę, kur greitai išsiviniuotų, o jau tie visi kiti vadai ateitų. Tai svarbu, kad būtų visą tai suriktuota. Nes, nu, pasakysiu paprastai, kaip pas mus buvo anksčiau, iki dabar. Dabar, nu, reikia pasakyti, tikrai turiu gerų žinių, kalbu su kolegom, gynybos štabe kalbėjau, tikrai procesai išjudėjo, labai daug darbo padaryta, gaila, kad tu apie tai daug negali kalbėti, bet tikrai išjudėjo jo pradėti daryti dalykai. Ir anksčiau būdavo taip, kad mesgi, kaip, reiškia, karas prasidėjo dar 14-ais, tai tuo metu jau, reiškia, atstatėm šaukimą ir pradėjom štampuoti ir sakyti, visur garsiai sakydavom, pateisindavom tai, kaip rezervo formavimas, na, čia mums reikia rezervo labai daug ir mes vat darom, bet visą tai eilį metų iki pat Ukrainos karo, tiesiog į dėžį. Žmogus išeidavo iš Algirdo bataliono kareivis, reiškia, iš Kestučio tie šauktiniai ten šimtais. Ir jie nuėdavo tiesiog kažkur tenais į ekseliuose prapuldavo, ten reiškia, jie suguldavo, niekas jų niekur neorganizuodavo, neprirašydavo niekur, jie nežinodavo, kas ten, kam to reikia, nereikia, atvažiuodavo, neatvažiuodavo. Žodžiu, organizuoto rezervo nebuvo. Jo, nes, na, turi būti taip, kad, na, klasika yra paprasta, kad kiekvienam daliny ten, na, rezervas kam reikia. Arba tie batalionai užpildyti tos, kur mes dabar, vis tiek jie nepilni yra. Mūsų bet kuris ten pas geriausias formuotas batalionas, personalo atžvilgiu vis tiek nėra iki 100% ir taip niekad nebus ir nereikia to. Bet ten yra tam tikrų tų skylių, bus visados, kurios turi būti užpildytos. Ir tą skylę, pavyzdžiui, ten, jeigu granatsvaidininkų nėra ir tu neplanuoji, kad ten būtų, ten ar viso skyrio, net galbūt kokiu nors ten iš minosvaidžių būrio tu gali turėti, ten pakanka ten taikos metu du skyrius, kad sukti rengimą, kitas tegul jisai būna toksai popierinis. Bet ten turi būti trys komplektai prirašyti. Tai vat,
Ir bet kuriuo atveju batalionui kiekvienam turėtų būti kokie trys komplektai karių surašyta, net į tas vietas. Čia tas metys komplektai, tai reiškia, kad į tą pačią poziciją yra trys žmonės. Nu, tai alfa kopa, pavyzdžiui, Algirdo batalionai, alfa kopa, ta, kuri dabar yra nesvarbu, 100, ne 100%, ten turi būti 300 ten tų karių prirašyta, tai kad, nes kad tu galėtum, kai tavo alarmą paskeltum, jeigu tau reikia ten į kažkokio granatsvaidininko užpildyti vietą, tai jeigu nes bus visko, galbūt jisai nespėjo davažiuoti iš Anglijos vaikinas gavęs SMS-ke pagal tą sistemą. Galbūt jisai susirgo, galbūt pasitenta visokių dalykų, tokių elementarių. Bet plamai nerasi jie dėl kažkokios. Tai, kad kuo daugiau būtų šansų vis tiek užpildyti, tai taip paprastai ir daro, kad bent jau trys į vieną vietą būtų. Tai bent jau iš trijų. Ir tai praktika rodo tų pačių estų ir, kiek žinau, mes darėm pratybas irgi dabar jau pradėjo daugiau daryti su rezervu, kad tas pašaukimas, tai reiškia, jisai suveikė ten vis tiek didesnė masė prikvietė, kai tu turi didesnę tokią atsargėlę susikaupęs, tai tie prirašyti. Bet čia yra svarbu vėl, aš kaip kažkuriuose laidos sakiau, mūsų irgi dar kita problema buvo, kad mes bijo, kad jinai dar egzistuoja dabar irgi, reiškia, dar ne visur mes drįstam, kur yra tas mentalas mūsų tas toksai susiformavo dabar ilgą laiką, kai nebuvo šauktynių, mes tiesiog, reikia sakyti, atvirai, seržantija, karininkija, jie atprato dirbti su tai šauktinukais ir dabar mano galva, tai atleidžia man kolegos vengiam, reiškia, pas mus girdė ten, nu ką, šauktinė, kaip tu čia gaubicą gali aptarnauti ir valdyti, tik profas ten, reiškia, būs šitas yra, jo. Gaubicą aptarnauja, ku puikiausiai, reiškia, ir Šveicarių, aš rodžiu, ten tankų būrys Šveicarų kariuomenė, tik vienintelis profas yra būrio vadas, visi kiti absoliučiai. Yra šauktinukai, ir sakė, kad kažkaip tai parengiami, ku puikiausiai, ir aš irgi nemanau, ir mačiau mūsų tą jaunimą, nėra jie tokie durniai, reiškia, ir per 9 mėnesius, kas blogai dabar pamažin. O čia bus įdomu, kaip dabar išsivinios ta nauja reforma ir kaip čia tas viskas ar tikrai sėkmingai susidėlios, viskas čia dar mystika lieka, kas ten tarnaus tos 6 mėnesius. Nes iš tikrųjų ten, aišku, ten užtenka kai kuriuose specialybės ir 3 mėnesių, reiškia, patarnauti ir ten sukti greičiau. Bet kai kur reikia gal 9, o kaip estai daro, kai kur ir 12 ar 18 mėnesių. Sutinku ten NASAMSA operatorių parengti, gal reikėtų 12 mėnesių, ko gero ten, reiškia, bet gaubicos ten užtaisytoje, ten raumenų reikia turėti. Operatorių, vėlgi gaubicos, tai ten tie vaikai, tie mūsiškai dabar, kurie jie puikiausiai su apsais žaidžia, tu ten irgi ten to nėra didelio, nėra raketų mokslas suvesti koordinatės. Ir da, kaip sakant, tai paruošti pabuklą šuvę, jau vadą gali turėti. Bet tai gal reikia išmokinti ir tą manualinį nutaikymą, jeigu apsas bus neveiksnus, tai tada išsitraukti geruosius instrumentus. Absoliučiai, bet čia jau yra tų geros pažangos, bet ten buvo pas mus ir tų durnyšių visokių biurokratinių, kurios ir per Europos ten tos visas taisyklės gėjo, čia irgi teko trolinti ten tą mūsų, bet ačiū Dievo, jau man tai, kad tas problema išspręsta kažkaip ten sukant, išsukant mes Lietuvėje, ačiū Dievo, turim tos išmonės ir va dabar, pavyzdžiui, GLTV, kuri ten pagal visus tos Briuselio reikalavimus negalėtum vairuoti, dabar ačiū Dievo iš auktinius irgi va rengia, kad jisai galėtų tą GLTV vairuoti mašiną, nes iš tikrųjų poreikis, pavyzdžiui, vairuotojų jisai yra milžiniškas, tai kas technika išvarys iš boksų, kai mes jos net jeigu ir prisipirksim šimtais, tūkstančiais, tiesiog nebus kam ją išvairuoti, reikės gaudyti vairuotojus, kažkokius tai sudinti mašinas ir važiuoti. Tu turi rengti taikos metu, o nelaukti ten, reiškia, dabar niekas negali Arokso išvaryti Unimogo iš garažo, išskyrus profo ten, ten tų profų 5 gal batalionė, kurie ten važinėja su visom mašinom įmanomom, kurios tik tai galima, nes ten metai nesueina, tik nuo 21 tu gali ten, kaip sakant, mes turim tos dalykus daryti. Pasestus tralai, čelindžiūrius buvi šauktinėje, reiškia, veža nuo Kalvarijo iki Tampos, kaip jinai ten ta vadinasi, ten tos britiškus, nes vat, kažkaip sugyba paruošti, reiškia, tai reikia ieškoti būdų, bet čia matau, kad mes jau irgi pajudėjom, vat, buvo tų pranešimų ir ten tie šarvočius vairuoja šauktinukai, M113. Tai čia aš kalbu apie vat, specialybių rengimą. Jų spektras kariuomenėje yra milžiniškas, tūkstančiai tų specialybių ir kiekvienoj kariuomenėje tu išeidamas po kariuomenėje, atėjęs į ją, tu juk po bazinio, ką tu darai, sekantis žingsnis, tai tu gauni specialybę, eini mokyti specialaus rengimo. Ir pagal tavo ten tas viso tavo intelektą, norus ir panašiai, jeigu viskas sueina ir pasirinkimo, nes ne visų žmogus natūraliai tinka, ten tau
kaip sakant, patikima kažkokia specialybė, tu parengiamas ir kada tu jau pilnai išeini iš kariuomenės, tai tu išeini, kas yra pats svarbiausias dalykas, tu gauni tą bilietą, kortelę, ne, ir gauni military occupation, bla, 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 number, tą specialybę, sakykime, taip, kodą tam tikrai, tada tas viskas sukrinta dombazė ir visi žino, kaip sakant, ir tu žinai, kur tu tarnausi, tu galbūt gali viskas susisukti, idealus variantas, kad tu žinai, kad tavo batalionas, tu priskirtas ten Algirdo batalionui, ten Vaiduto, whatever, ten logistikos ir taip toliau panašiai, nasams baterijai, bet gali aišku ten susisukti, kad pakliusi visai ne į Algirdo galbūt, bet į Vaiduto, bet tu tikrai pakliusi jau ne ten nevel nežino kom, kaip dažnai nutikdavo ir pas mus pirmi rezervistų, ten tie, reiškias, mokymai buvo tokie, kad atvažiuodavo į batalioną, ten barzdotas, reiškias, rezervistas kartu su šauktiniais placė žygiuoja artilerijos batalionai, klausė, tu sunovų, reiškias, kas pagal sveikia, nu, aš ten prieš 10 metų tarnavau Algirdė, o ką tu čia dabar veiki, aš dabar vat, prie Cezario būsiu, matomai, ten ir jisai, vat, tai ką, čia grįžtant prie jūsų klausimo, reiškias, tai kaip galima, čia netame problema, reiškias, problema didesnė, jeigu pas tave tas rezervas taip sustiguotas, kad tu darai mokymus tik tai tam, kad padaryt. Dabar jau viskas pagerėjo, kiek žino, bet o, tokios problemos. Bet čia klausimas buvo, kad jeigu hipotetiškai daromi yra geri mokymai, ten, žodžiu, viskas, netai, kad ten, žodžiu, kažkokį kulkosvaininką prie žodžiu, sodina prie Cezario, kaip sakėt, bet nu, kiek reikia, kas kiek laiko reikėtų tos mokymus pakartoti? Ar užtenka kas 5 metai kartą padaryti, kas 3, ar į metus porą kartų, žodžiu? Kas yra va, ta geroji praktika? Nu, pavyzdžiui, kaip sakom, Suomijai yra geras pavyzdys, kaip jie daro, žodžiu, arba kiti kaip daro, žodžiu. Nu ir nemelosiu, nenoriu apsijaukti žiūrovus, bet gal aš nemelosiu, nes aš net nežinau, kaip Suomija, pavyzdžiui, daro, kas kiek jie tų metų daro čia. Pas mus tas matomai išskaičiuota grinai dėl finansinių ten tų galimybių ir panašiai, bet aš manyčiau kolegos kaip Pulkinis Lastauskas, kuris už karinį rengimą atsako, jie turėtų gerai ten paanalizuoti, pavertinti, pasižiūrėti iš tikrųjų, nes... Ne, mes jau Eugenijos greitai paklausim toje. Labai dažnai teks man pasikonsultuoti, visiškai nesu pasirengęs, kaip sakant, nesu metodistas. Man atrodo, reikia, bet aš vis tik tai reikia įvesti skambutis pagalvą, tokį žodžiu. Ko gero jo. Bet aš vis tik tai iš patirties galiu tik pasakyti, kad rengiam tikrai gerai. Visuose mūsų batalionuose ir mokymo vienetuose irgi. Ir, sakykime, porą metų, trejetą, netgi drįšiau teikti, galėtume laisvai. Yra ta sistema pas mūsų galvota, kad po 5 metų šiaip, ne, formaliai dabar veikianti tokia. Na, tvarku, aš galbūt ir pasitikėčiau to dalyku, manyčiau, galbūt apsigalvoju, tikint to, kad buvo gerai parengtas, nes vis tik tai čia aišku nuo specialybės irgi labai priklauso, kaip ir minėjo, daug dalykų keičiasi vėl prie to pačio nasams, jeigu operatorius, tai ten man tamai daug sudėtingiau, be jokios abejonės, bet jeigu tu labai gerai, jeigu tu buvai parengtas jo vairuoti panzergaubicas, mechanikas vairuotojas panzergaubicas, leopardo antro, bokserio mechanikas vairuotojas, tai aš drįšiau teikti, kad po 5 metų didelių čia tų pakeitimų nebus, jo labiau tau pakaktų pilnai ateit. Pagal savę tiesiog bandau dabar, man nusispjauti, jeigu dabar reiktų, tai sėsti vėl į leopardą, tai aišku, ten naujausiam, ten prie elektronikos būtų sunku, reikėtų biškį laiko visko ten per naują išsiaiškinti, nes yra vienas dalykas ketvirtukas ir dabar jau aštuntukas, tai čia būtų reikalų, bet jeigu ten koks mechanikas vairuotojas, tai čia nėra, čia easy peasy toksai dalykas, sėda ir pavažuoja, biškį pasižiūrėja, kaip sakant, kad tai čia labai nuo specialybių priklauso ir čia tiesiog turėtų būti gerai atsakingų už karinį rengimo sistemą žmonių, viskas surihtuota, dabar galbūt čia toksai, jo, biškai gal net kai kuriais atvejais bus per ilgas laikas, kas 5 metai, bet čia sakau, svarbiausia, kad būtų sistema, kad būtų žmonės prirašyti, kad tikrai mes gamintume maksimaliai visų specialybių karinių karius, rezervistus, net kad galima būtų, vat, Vaidas neskaniai skamba jo ten ta išrasta frazė vieno mūšio kariuomenė, bet jinai grėsmingai skamba ir jinai šiaip iš esmės labai teisingai. Negali būti taip, kad pabūklai galbūt išgyvens, reiškia panzergaubica arba atsarginių atvežkai tau išmuš, bet kai tu įgulos neteksi, netgi
atsiprašant, prasikakuoti gali. Dažniausiai labai daug nuostolių šiaip karuose vyksta dėl lygų visokių ir visokių nesąmonių apkasuose, kurios prasideda. Ir tau išmuš ten, išguldys ten, reiškia, pusė kopos, kur tu jos pakeisi. Reikia turėti atsargoje. Kiekvienas batalionas turi turėti tą atsargą, kad galima būtų žmonės pakeisti. Ir jeigu tu tokių neturi, dėl to, kad ten tikėjai, kaip sakant, kad čia neįmanoma šauktinio parengti kaip operatorius pancergaubicas arba vairuotojo mechaniką, nu, tai ir visą gerą šaukštai po pietų. Tada nežinau, kas vairuos jūsų tą naujausią, geriausią techniką. Tai ką mes esam ten prirengę per tuos visus nepriklausomybės metus? Va čia tada būtų toks įdomus klausimas. Nes mes ten turim, kiek ten, 100 000 ten per to rezervo, žodžiu, maksimalų kažkokį skaičių. Bet aš kaip suprantu, didelė jo dalis žino tik tai, kas yra Kalašnikovas. Nu, čia aš šiek tiek šaržuoju, bet nu, kaip jums pačiam atrodo, kas ten yra? Na, šaržuoja teisingai, tai čia galima sudėlioti. Tai vat, nuo 92 iki ankstyvų 2000, tai taip, mes prirengiam. Mes aplamai prirengiam, aišku, reikia tiesiog šviesi pasakyti, tiesiog tūkstančių, dešimtis tūkstančių, jeigu taip jau nu, nepriklausom, pėstininkų lengvų, nes buvo švenai lengvių, pėstininkai. Daugiau nieko, pas mus tos ginklų rūšis tik dabar pradėjo pabiškiai atsirasti, kai atsirado ginkluotę įvairyje, ne, ir tai va čia tai yra ta problema, dabar tik tai tas prasidėjo realiai. Ir jeigu taip žiūrėt, kaip sakant, tą mystikę, tai nuo 92 tik tai šiaip aplamai tas toksai rezervas, su kuriuo dabar dirbti ten keliolika, na, 10 000. Tie 100 000 su viršum, tai ten jau tokie didai kaip ir aš, reiškia, tai vaikinai, kurie yra puikūs kariai, ir jeigu ten Ukraina dabar pasižiūrėsit, o tankistos, visi mano amžiaus, reiškia, artileristai, taip toliau, ja, bet vyrukai yra ten vidutiniškai, kaip sakant, amžiaus 3-5, geriausio atveju, 5 ir toliau ap, ten, reiškia, didai pražydė kariauja, tai tame nieko blogo nėra, jeigu yra ta technika, aišku, tu ten neįsudinsi, kaip ir sakiau, mane neįsudinsi. Jeigu į 8 leopardą įsudintum, tai aš ten išprotėčiau, nebent mechanikų vairuotojų galėčiau būti, reiktų viską atnaujinti. Bet čia jau kita problematika. Tai jau mes turim, aišku, ten to tokio, kaip sakant, įvairaus amžiaus ir įvairaus. Ir vėlgi čia, vėl kaip žiūrėt, yra labai galbūt jauni, bet kaip sakėt, visas jo potencialas bus tai tik tai G36 geriausio atveju, 50 kalas koks, AGS'as, votėjo ten granatso žiūrėjantį dangį, bet yra vyrūkų kaip aš, kurie jeigu iš jokios sesulinų buvom sutartį pasirašę, reiškia, kad nežudytų, jeigu kas ten visų rusų tankistų, bet jeigu pasiseks, tai kad galėtume bent batalioną tai 72 suformuoti, tu tokį gali surasti čia ir labai daug, kurie jeigu ten pasisektų nugvelbti kaip Ukrainoje pradžioje, ten reiškia, vieną kitą tanką, tai mes čia dar galėtume bedu pridaryti, reiškia, pasižengti ir pavairuoti. Ta prasme, jo, va tokio dalyko, ten kokios senienos, bet dar galėtum drąsiai pavairuoti, nėra tie ir dėdai tokie prasti. Tai realiai, nuo kokių 2000-ųjų, tai tie žmonės jau yra toks realesnis rezervas. Ar kaip čia mes žiūrėtume, ar dar trumpiau, kokie 10 metų yra vat, tas, sakym, tas, nu nežinau, brandolys? Aš biškį, aš bandysiu taip atsakyti į tą dalyką, kad, na, turim tiesiog orientuotis į tos žmonės, ten, ne, nuo 2000-ųjų, nors čia dabar vat, buvo, sakyti, nuo 14, ar nuo 14, tai čia idealus variantas, nes vis tiek mūsų ribuoja, tiesiog mes čia irgi negalim būti per didelį optimizmą. Ir čia vat, ir kur su Vaidu dažnai nesutinku per daug, kada tu užsikalbė ant to uždėti didžiulį akcentą, ant ko daugiau čia sumobilizuoti, ko daugiau su to, viskas ok, bet tu neturėsi tiesiog jiems kaduoti, net šautuvo neturėsi, tiesiog reikia suskaičiuoti, ant kiek ten tų šautuvų, net ir jeigu išgyveno dar tie 114 radviliškai, tai nu, kiek ten 1000 mes tų 10 tų šautuvų, tai mes neturėsim. Bet yra ta mintis, kad šautuvų ir technikos mes lengviau gausim negu žmonių. Ok, tada tu gali orientuotis jau į tą dalyką, reiškia, tu galėsi tuos 100 000 ir 100 000 pasikvies, bet vėl šautuvų gausi, bet vėl kur automobiliai, kur ten atsargos ir panašiai, ir panašiai. Ne. Čia yra, kaip sakant, tam tikra riba, vis tik tai kiekvienoje šalyje yra, kiek tu dar gali ir aprūpinti, nes, na, čia mūsų bėda ir būdo, kad mes prisipaišom tų kvadratukų struktūroje, niekad jų neužpildom, dažnai per daug optimistiškai prasipličiam, bet niekados net nesuformuojam to dalį, ne todėl, kad kažkų trūksta. Nu, tai gerai, aš tada jūsų paklausiu tokio provokuojančio klausimo, tai vat, aš suprantu, kad ten galbūt tiksliai jį atsakyti negalit, bet nu, vat, koks tas skaičius rezervo jūsų manimu yra
nu, tas menodam, in the ballpark of reality, žodžiu, realiam kažkokiam realioje imtyje. Kiek mes galim turėti to rezervo, lyginant su tuo profesionaliu branduliu, kurį mes turim? Kaip sako jaunimas ant duros, grinai pasakysiu, tai po nelendant į analitiką ir panašiai, bet manau, kad tikrai nesuklysiu, drįšiau teikti, kad reiktų orientuotis į kokius 90-110 tūkstančių. Kodėl? Todėl, kad vėl tą pačią vat, struktūrą, jeigu paėmė, kokia dabar Seimas patvirtina, sakykime, Lietuvos kariuomenės, iki kiek jinai ten dabar galėtų formuotis, tai yra apie 30 tūkstančių. Diviziją mes ten tą savo turėsim, sakykime, irgi, kuri ten bus, ten kokiu ten 15, sakykime, tai galbūt maisų sumos pajėgos pas mus ten didžiausia dalį užims, kokių ten 20 ten, sakykime, tūkstančių. Nu tai va, tai kad turėtum normalų tikrai parengtą rezervą, visą tą už, na, bandytum paremti, sustikbūti su finansiškai, gebėti išlaikyti, tai aš sakyčiau, mes tiesiog turėtume turėti tokį kokį tikslą ten 3 kart daugiau turėti rezervę, kad galėtume mobilizuoti pakankamai greitai ten, sakykime, kokių ten kaip minimum 60 tūkstančių, reiškia, orientuotis kokius 90, ten 100 tūkstančių, kas būtų matomai, kaip sakant, tokia jau, net sakyčiau, optimistinė gera. Nu, tie patys Suomiai, kiek jie ten turi, ten jų skaičiai ten arti, ten didžiausias yra gal apie 500 000, bet jie tikrai neorientuojasi, kad jie kariausių 500 000 tiesiog reikėjo. Tai ten, sakykime, jie dabar, man atrodo, jeigu neklystų šiuo metu, kažkur orientuojasi 250-300 tūkstančių ten sukelt. Bet ten reikia turėti omeny, kad ten, kaip pasako, tai taip ir sukels. Ten kaip parašyta, sakykime, ten tų 10 divizijų, aš taip putruoju, irgi ten neprisimenu, kiek ten jų yra, bet kažkas ten panašu, tai jie jos visus ir sukels, ten su jas rimta brigada kažkur ten Laplandijoje, ten su ginklais, su pabuklais, su visko aprinkti ir su atsargomenai užims poziciją prie sienos, tai vat, ir taip ir turi būti, negali būti ten, reiškia, nu gerai, gali būti ten, aš sakyčiau, okei, ten tų užduočių mes ypač pirmų metų, vat, kas čia dažnai yra, mes spekuliuojam ir specialiai, reiškia, apie tą pirmą laiką, kai reiktų pirmą smūgį atlaikyti ir panašiai, ten, nes na, reikės, kaip sakant, išsirikiuoti prie sienų, tai būtų gerai, kad turėtume ir tų žmonių ir dabar darbas pajudėtos komendatūros, šaulių sąjungai, taip toliau, teritorinėje gynyboje, kad būtų ten vis tik tai greitai galėtum išdalinti ten buvusiems kažkokiems rezervistams, kurie nėra parengti ten tie vat, dabar per lietuvišką tą nepriklausomybės laikotarpį, bet tu galėtum kažkokiam ten skyriui greitai išdalinti ginklus ir jam pasakyti, va šitą tiltą saugojo, tai reiškia, čia kažkur tai ir kažkokią valandą išsprogdinat ir traukitės ten dar kažkur, tai nu, tai va, taip pat hipotetiškai bandau fantazuoti. Tas irgi labai svarbu, dėl to tas rezervas ir svarbus, jis gali atrodyti galbūt iš šono juokingas, bet čia visai nėra. Bet jūs čia, kai kalbate apie to 3 kartus, tai čia jau įtraukat ir Šaulių sąjungos, žodžiu, tai, gretas. Jo, be abejo. Okay, o tai, bet jeigu aš nemanau, kad Šaulių sąjunga yra didelis skaičius dabar, arba jie dabar gebėtų per daug smarkiai išsivyniuoti, na, kiek ten tų tūkstančių dabar yra. Ten mažutės kiekis yra karių, kurie dabar ten, kaip jie yra sertifikuoti, kaip sakant, kaip tie koviniai, ten, po to ten komendantiniai yra. Čia, kaip tikras kariuomenės, žodžiu, narys, traukės per dantį ir šaukės. Ne, man atvirkščiai, aš šito nesuprantu, aš kaip tik iš tų žmonių, kur mes čia specialiai, mano manimo, buvo padaryta tokia nesąmonė, mano gilių įsitikinimu, ten reiškia, kad čia ot reikia, čia ot ten balintai, na, mes tiek daug turim užduočių, tiek daug darbo ir okei, tu gali ten segreguoti, žiūrėti, bet čia jau Šaulių sąjungos vado, jų vadų darbas, kur tie žmonės, tas padalinukas atitinkamai su jau parengimu, kuris labiau tiktų, nu, nedurni žmonės, jie žinos, kurios galima siūsti tiesiog ten šturmuoti, ten kokio nors balbiesų įsivežusi ir užėmusi, reiškia, prie Varėnos kokį vienkėmį, arba kokių vyrukų pagyvenusių tiesiog pasaugoti ten, nežinau, kažkokį grūdų sandėliuką ten, reiškia, kuris itin svarbus mums yra, nėra šitų, tai čia svarbu visus įveiklinti, įdarbinti, įtraukti į struktūrą ir kad turėtų aiškias užduotis, ten tie tokie, reiškia, nu tai tvarkuoja, tas irgi tvarka turi būti, be jokios abejonės, reiškia, tu turi pasitikėti, kad jeigu jau saka, kad va, čia jau sulik mūsų spicukų lygių parengtas smogikų būrys
Šaulių sąjungoje, nu tai tvarkoje, turim dar vieną ir labai gerai. Pauliaus Saudargo vedamas išstoja, žodžiu, ties druskiai. Jo, Paulius išvažiuos dabar į ruojų. čia buvo, aišku, juodas humoras. Čia, šitoje vietoje, aišku, dar norisi paklausti, nu, vat vėl kalbėjot, kad yra žmonės, yra, kad jie būtų, turėtų technikos, turėtų aprengti ginkluotės. Daug kas kalba, kad mum reikėtų koncentruotis į sprogmenis ir reikėtų juos gaminti vietoj, žodžiu, kaip vat jums atrodo, vat, nu, galų galėti patys tiltai susprogdinti ten, žodžiu, ant dronų kažką užsidėti, kaip vat tas, žodžiu, mūsų karo pramonės tiekimas, vat, kokias sritys jūs matytumėt, kad mes turėtume vat, patys pasidengti, kad jaustumėmės šiek tiek atsipalaidavę. Mes turim giraitę, žodžiu, mes vat, turėsim dabar tų didesnių kalibrų. Ar yra kažkas jūsų manimų dar tokio, ką mes tikrai turėtume vietoje, čia galbūt nesiskeldami garsiai, bet galbūt, nežinau, kažkokio tenais decentralizuotų būdų ar kažkokio gamintis, kad vietoje tas nebūtų? Biškai sunkiau kalbėti, nes nelabai technologiškai, techniškai ten įsivaizduoju tos dalykus, bet ko gero, kaip jūs ir minėjot, tokie va dalykai, kurie iš principo matomai nebūtų sudėtingai čia technologiškai gaminti, juos decentralizuoti, sandėliuoti po to vėliau ir kurie, sakykime, na, pridaro daug nieko nekainuoja, bet pridaro daug žalos, ką mes dabar matom Ukrainai. Tas sprogstamasis medžiagas, minas galbūt mes galėtume galų galę, minos yra milžiniškas trūkumas, poreikis, manyčiau, likšol yra ir galbūt mes galėtume mes ir patys jų prisigaminti, reiškia, ir turėti galimybę irgi, kaip sakant, kažkur tai, jeigu turėsim tokį užnugarę operacinę konflikto galimo atveju, kad irgi galėtume bent jau tą dalyką daryti ir sėkmingai naudoti. Galų galę, jeigu jau tai blogai bus ir mes dėsim iki to, kaip sakant, irgi, na, dronai taip pat esi net ten smulkus. Turiu minėti, tai juo, kad galėtum mėtyti ten kažkokias granatas, ant kažką, mesgi gaminam kažkokią. Tiesa, turiu patirtį labai blogą ten su tom mūsų lietuviškom granatom, kiek prisimenu, bet laikai keičiasi, galbūt mes. Viena iš trijų veikdavo. Jo, būdavo baisu, jo. Gražios dėžės, gražios granatas, bet, na, turėjom su juom daug problemų. Na, gal dabar pagerėjo tie reikalai. Tai, na, turėtų žmonės, turim labai daug, turiu dabar, kaip sakant, dažnai tenka bendrauti su verslais mūsų, su jaunimu, na, nes jie pakės, ką jie daro, ką sugeba daryti, aš manau, kad tiesiog reikia mūsų valdininkiai, ministerijoje, kariuomeniai susėsti su mūsų tais šviesiais protais ir išdirbti tos dalykus tikrai. Išrastų, kaip sakant, ką galima vietoj daryti, o ką reiktų. Nes netgi tos pačios, jeigu jau sakau, gyvensim iki tokio labai blogos tos dienos, jeigu nedaug dieve taip nutiks, tai tos gan giraitės ir panašiai, ypač jeigu mes niekados neturėsim, matomai, ilgai dar neturėsim, gerai, pasakysiu, diplomatiškai, o tokios jau ten ši, reiškia, oro gynybos, tai nu, giraitės negalės pas mus veikti, nei Rheinmetallas negalės tiesiog veikti jau tokiam sąjungom, jie gaus iš karto, kaip sakant. Nu, Rheinmetallas gal savo atsiveš, nes... Tikėkimės, bet aš manau, čia netgi tie dalykai turi būti greitai orientuoti, tie verslai, kurie darosi, jeigu jau taip nuėjom šitą pusę, tai tie verslai ir o tokios gamybos, jos irgi dar turi orientuotis iš karto į tai, kad jie galėtų tuomet veikti karo sąlygom, kad jie galėtų greitai pasislėpti kažkur tai sulysti po žemę, ten, nežinau, matomai tik po žemę, ko šiais laikais šis karas rodo, viskas, jau galima pamiršti apie visokiausius, reiškias, didvyriškus kariavimus, gyriosi ten ir dar vėl nežino, kur visur tu esi matomas, gyrios tiesiog išdeginamas, ne jeigu ne per savaitę, tai per mėnesį Vilnių, tai karas dabar faktiškai leidžiasi po žemę irgi, kaip sakai, vienintelis dar šansas kažkur. Kažkiek išsaugoti savo pajėgų ir visokią veiklą tą užtikrinti, tai va, tai tie dalykai irgi, jeigu jau kažką darom, tai vystum, tai turi greitai kažkur dingti, kad galėtų dar veikti, kaip sakant, ilgą laiką ir paremti kariuomenę poreikius karo sąlygom, nes, nu, jo labiau, kad mes mažiukai esam Ukraina su savo plotais, gauna tai ir vieną, tai kitą vietą, kaip sakant, tai jau mums čia būtų daug sudėtingiau ir, aišku, daugiau čia rintuosimės į vakarus ir į tą giluminį tokį operacinį strateginį užnugarį. Nu gerai, tai dar klausimas, ar gal mūsų atsargos logistai jau galėtų būti veiklinti ir mes turėtume kasti, betonuoti, žodžiu, ten visus tos parkus, dantis išrikiuoti kažkur, tai kaip jums atrodo, va šita dėdamoji. Gal mes čia neįveiklinam mūsų, nežinau, logistinio rezervo, pavadinkim taip. Nu dabar viskas į verslą ten matomai suorientuota.
šios dienos, ką mes matom, kas dabar daroma yra, kaip dabar viskas atrodys. Nes iš tikrųjų, na, čia gamyba ta yra, tą mes galim daryti. Yra pinigai skirti, suplanuoti, milžiniški pinigai. Dabar bus klausimas tik tai, kaip sakant, greičio, kaip čia greitai viskas bus įgyvendinama. Na, ir vis tik tai ta filosofija, jinai turėtų, aš suprantu, kad čia kai prasidėjo viskas, taigi prasidėjo nuo to, kad buvom vadinami, reiškia, sakom mums, kad mes čia atsilupėlė atsilykę, kalbuojom, reiškia, pirmo pasaulinio karo kažkokiam dimensijom ten, tai jis reiškia, kad nieko čia neveikia, dabar biškai plokštelė pasikeitė, viskas pasirodo veikia, pradedam daryti, bet kaip kompromisas buvo sugalvotas, ten tie parkai mobilumo, dalis tvarkoja, tu mačiau aš ir Europoje irgi tokių mobilumo parkų, Austrijoje iki šiol yra, prie kiekvieno dalinio, tu ten dalinio teritorijos yra tiesiog užkrauta ispaniškais ežiais, geležiniais ežiais ir panašiai ir panašiai, bet yra tam tikrų vietų, kur reikia jau dabar kasti, rausti, betonuoti, įrenginėti ir tai palikti, ir visa tai yra bullshitas, kai sakoma, čia vis priešas sužinos, pamatys, taip sužinys, taip viską, aišku, aš jums dabar gerai besidomintis karybą vaikas gali ir dabar atsisėsti, yra tiesiog supištas nelemtas 5-6 skriptis, kur visas karas pagrindinai ir vyks. Ir, reiškia, kitas skylės tu turi užkamšyti. Tai čia dėčiau daugiau akcento, kad vis tik tai reikės po to ant žemės padaryti tos namų darbus, išsidėlioti tos dalykus jau dabar, įsirengti tam tikrose vietose. O dalį be jokios abejonės tiesiog laikyti, formuoti va tos parkus, čia irgi yra gera idėja, kontramobilumo parkus, kur tu galėtum išsitampyti, kad nereiktų jau tenais, reiškia, dieną dvi prieš bėgioti ir ieškoti, kas čia ką iš betonos ir kur čia mes statysim. Ir tai turi būti padaryta pagal tos platumus. Ir jokių čia paslapčių nėra, nieko tu čia nepaslėpsi, viskas čia aišku, kur jie tenais, tik, kaip sakant, kurį variantą pasirinks klausimas, tai tam dalykui tiesiog turi pasiruošti. Čia dar vieno toks klausimas, prisimenu, kad pas kažką buvo, kad vat, mūsų pati silpniausia siena yra Kuršių nerijoje, žodžiu, kad iš ten galėtų ateiti. Čia toks šiek tiek galbūt humoristinis klausimas, bet kaip va, jums atrodo galimybė, žodžiu, kad... Nesąmonė yra čia, diletanto yra klausimas, Kuršių nerijoje. Nu, nesaugom tos sienos, neva suprask taip. Jo, nu tai ten gali tvarkoj, ten gali ten pasieniečiai turėtų žinoti, kaip tai čia atskirava tema, kur aš irgi buvau, ten biškį sukarinti reikėtų tą dalyką. Tai jie tiesiog reikia saugoti, bet kur šiandien reikia, nu tai jie ten, jeigu turės su sąlyga, kad turės, o mes turėsim, mes jau einam gerų kelių, reiškia, pakankamai artilerijos, tai ta Kuršių nerija, jinai labai lengvai padengiama, kaip sakant, galima ten labai gerai, nu, reikia būti idioto aplamai, kad ten per Kuršių neriją, ten reiškia banditum. Čia yra, kaip aš ir sakau, vieni sudėtingiausių dalykų, tai yra upių, karyboje yra vandens telkinių kliučių farsavimas, puolant, reiškia, tai vat ir ten irgi lygiai ten, taip, tai grėsmė yra, rizika yra, bet tu ten nepratemsi. Reiškia, mūsų didžiausia bėda, ne tai, kad bėda, bet dėmesys turi būti nukreiptas į Kaliningradą po karo, kaip ten kas atrodys. Ir ten ta, bet ta, tarkim, tokia, čia galbūt skambėjo pradžioje labai komiškai, bet aš pragalvojau, o jeigu, tarkim, hibridinė operacija, įsivaizduojam, tasme, koks kontingentas pas mus būna Nidoje, tasme, socialinis, sakym, taip, elitas mūsų, ir įvykdo hibridinę operaciją, tarkim, užima Nidą, paima įkaitais daug žmonių, tarkim, vasarą, ir va tau hibridinė operacija. Tai galbūt tai nėra jau toks visiškai, tasme, nerealus variantas. Jo, čia jau biškai pašiurpinat, skamba įtikinamai, bet... Valinskas su Tapinu yra paimti, žodžiu, Kuršių nerijoje ir, ta prasme, žodžiu, vyksta transliacija su gerbiamu, žodžiu, kokiu nors kolega. Girkinu. Jo, tai čia, nu, matot, mes visur nesugebėsim dabar palei visą mūsų tą perimetrą, mūsų nelaimį, kur turim frontos iš visų pusių, faktiškai. Išlaikyti kažkokius reguliarius kontingentus tiesiog nesugebėsim. Nei finansiškai, nei kažkaip. Tai aš sakyčiau, čia ir vat, niekaip neturėjo progos paaštinti tą dalyką. Mes labai apleidom teritorinę gynybą. Čia tokia pirma proga, ko gera. Čia gal reikia paaiškinti žmonėm, kas ta teritorinė gynyba, kad suvoktų, koks čia yra baras. Teritorinė gynyba
Vakaruose nemažai šalių, mes buvom irgi, reiškia, nuo pat pradžios į tą orientuoti ir labai neblogai. Pats turiu, kaip sakant, geros patirties, kai kūrėm Žemaitijos brigadą ir tuo metu generolo Krankaičio irgi buvo tos apygardų koncepcijos vystomos, tai buvo savanorių pajėgos regioniškai buvo priskirtos prie reguliarių padalinių, mes ten tos dalykus formavom ir tada tuo metu tuometinis Kaspas labai rimtai buvo orientuotas tos dalykus, jie rengėsi tam, suformuoti buvo atitinkamai, užduotis tinkamas turėti, juk visados kariuomenė yra susideda, nu, ne visados, ne visur, bet tie, kas turi tokias pat problemas kaip mes, ta pati, pavyzdžiui, Suomė, kiti Estai tą puikiai išlaikė, išvystė, tai yra reguliariojo dalis, kuri, kaip sakant, beveik ten, sakykime, non-stop 24-7 būdį turi aukščiausia ten parengti, geriausiai aprūpinti, yra ta teritorinė gynyba, reiškia, kuri pririšta prie tam tikros teritorijos, tie daliniai, kurie ten yra formuojami, dislokuojami, kaip ir mūsų rinktinės nuo pat pradžios, sakykime, kokia ten reiškia Utenos, ten Vilniaus rinktinė, jinai labai aiškias ribas turi, ten suformuoti yra padaliniai, jie turėtų turėti labai aiškias užduotis, pradedant nuo to, kad jie turi ginti kažkokį linijos gabalą nuo puolančio priešo, iki jau ten nuo tokių įvairiausių objektų, apsaugų, reagavimo įvairiausias situacijas, taip toliau, taip toliau. Deja, kai prasidėjo, tie sakau, procesai pas mus, ketvirtais metais stojom į NATO ir prieš tai po truputėlį mūsų ir vakarai spaudė, kaip viena iš sąlygų buvo ten mažintis, peržiūrėti, nes aišku, tų lėšų, jie mūsų, kaip sakant, torpedodavo labai, iš jų pusės žiūrint, labai teisėtai galima sakyti, nes pinigų niekad mums niekas neskiria normalių išlaikymų visų to. Ir jie visados mums sakydavo, ką mes čia išlaikot čia kažkokią teritorinę gynybą, kai jūs pinigų tam neturit, net nesugybat vienos brigados suformuoti. Tai ir palaipsniui, jeigu prisimenat, buvo ir tas Kaspas drastiškai išdraskytas, sumažintas, keitėsi ten tie vaidmenys, jo be galo nulatinai, tai aktyvus rezervas. Atsirado vieniausių padalinių, kurie aplamai ten nieko bendro su ta teritorinė gynyba turėjo. Ir galų gale, taip drastiškai pasakysiu, tą sąvoką, jinai biškiukai tokia išnyko. Tas suvokimas išnyko, dabar irgi, jeigu pasižiūrėti Kaspą, tai mielai norėčiau padiskutuoti su kolegom, ką jie ten galvoja ir kaip jis tai atrodo. Man daugiau atrodo, kad jie yra toksai šaltinis kažkam, tam pačiu, reiškia, kažkokiam pajėgom dėl žmonių, bet jau to nėra. Ta aplamai koncepcija reiktų peržiūrėti. Šitas karas, ką parodė, kad viskas galim pamiršti, ir mes irgi ten ta pati netgi teritorinė gynyba, kai mes ją anksčiau mano laikais, kai jinai buvo ir jinai buvo puoselėjama, tai teritorinė gynyba tavo ir buvo, kad tu ten, sakykime, turi kažkokį operacinį rajoną, turi reguliarią brigadą, kuri kovoja ir gali manevruoti tame rajone, ir turi savo norių pajėgos, kurios ten, kaip sakant, irgi vienas iš tų tikslų ir jų taktika buvo ta, kad priešas veršės, jie ten iš užnugario kažkur išgyvenę kapos, ten tas kolonas, logistinės gurgolės ten darys, nu, pagal tų laikų supratimą ir iš tikrųjų to meto, kaip matėsi visas tas doktriniškai visa ta karyba ir ne vieni mes taip darėm, visi tai buvo orientuoti, kad šitas karas dabar parodė, viskas galima pamiršti, mano kilius, tai šitą dalyką galim pamiršti, nebus jokių didvyriškų tavo veiksmų ten ir tu neišliksi ne valandos gyvas, kai priešas užims kokį nors ten, reiškia, Švenčionių, reiškia, rajoną ar dar kažką, tai bus amen, ten bus viskas išvengta, tas, kas vyksta dabar Ukrainai. Dabar viskas sukasi apie liniją tiesiog. Tu arba ją laikai, arba ją nelaikai. Arba jinai slenka, tu ją prarandi, traukis, toliau kovoja. Ten kažkokios grupelės, kažin, nesugirdėjęs, kad ten ilgai labai išgyventų. Kartu net su žmonėmis. Jie ateina tiesiog ir viską išžudo Vilniop. Viską išžudo, išveža kažkur ten tos pačius civilius, reiškia, į gilumą ten, į tos lagerius, o to kariavimo, nes dabar net ir žvalgyba, ten ko gero mūsų tą žvalgybinę doktriną, tu gali peržiūrėti viskas, tikriausiai dabar kitaip suksis, aš taip įsivaizduoju, jau irgi ten gali pamiršti, ten patrulio bazės visokas, ten kažkokius reidus, reidelius, ten reiškia įgilumą prieš, panašiai čia gali sveikti kol kas galbūt tik tai spėts paėgos apie tam tikras operacijas ir tai tik tai su sąlyga, kad mes iš tikrųjų kaip alijansas išlaikysim tam tikrus, reiškia tam tikrą viršinybę, tam tikrus dimensijos. Tai mums labai gerai reiktų pagalvoti dėl to atgaivinimo, kaip visą tai turėtų atrodyti, kaip tam dalykui ruoštis. Nes vėl,
karo ta pagrindinė pamoka, tai turėsi žiūrėti, jeigu anksčiau tau pasuktų prie smilkinio, savo laikais mesgi irgi sakėm, ne, tokio karo nebus, pamirškit frontos, reiškia, nebus jokių frontų, jokių linijų, čia jeigu karas jau vyks, tai priešas eis tam tikrom ten kryptim, čia bus tokia nelinijinė, gynyba reikalinga bus panašiai, ne, turėsi žiūrėti visą sieną ten, nuo gerai sudėrenis dar su Latvijais prie Daugpilio nuo kampuko ten to iki pat čia, ir po to dar tas frontas mums gaunasi jisai vakaruose, ne, Kaliningrado, viską, kiekvienas centimetras. Tik aišku, klausimas, be jokios abejonės neįeis visur vienodai, ne, bus tos pagrindinės kažkokios, kaip ir dabar Ukraina, bus pagrindinis kryptis, a bus taip, kad ten kažkur atsidės, reiškia, pamiškiai prie, šalia ten Druskininko, ne, ten ta gyrė, reiškia, mūsų ta mūsų gelbėjo ten didelė, tai ten sidės, ten nesiverš jokios ten šarvotos kolonos, bet ten reikės laikyti vaikinus iš Alytaus kažkokios, kad jis būtų toj gyriuoj ir kad jis žinotų, kad jeigu jie ten elysta, jie ten kažkas bus kašmaras su tais, tai ką turiu omeny, tai kiekvienas gabalas turi, vienoje vietoje tu turėsi gintis aktyviai, kitoje vietoje tu turėsi saugoti, skrininti, dar kažką, bet jie, tu net negali turėti iliuzijų, kad tau nereikės ten, nežino, ar reiškas čia kur nors prie Deiveniškių ten, ar dar kur nors ten nežinau. Visur turi būti žmonės, mažiau, daugiau, bet jie turėtų turėti aiškias užduotis. Priešas irgi turi žinoti, kad čia, kaip sakant, tu taip paprastai neprasmūksi, nes praeis, jeigu, kaip sakant, pamatys, kad ten galima prasiveršti per mūsų tą Dzūkijos gyrę, ten Pietryčius, tai ir prasiverš, tiesiog, jo, atsiras kiti, nes tam ir yra, pavyzdžiui, ta pati disantūra, lingvėje pėstininkai, kurio operuoja, tai tokiose vietose dažniausiai ir operuoja, ir ten, kaip sakant, irgi ir prasiverš. Tas, kas vyksta Ukrainoje, ten, pavyzdžiui, tu Kreminos krypti, ten irgi panašios vietos, ten irgi veiksmų vyksta, galbūt mažiau, bet vis tiek judėjimas iš principo visur įmanomas, tik tai, kaip sakant, klausimas kokio masto ir kaip. Tai vat aš prie to noriu, kaip sakant, tiesiog grįžtų, galvoju, kad reikia labai smarkiai irgi kreipti dėmesį, reikia stiprinti irgi su, kaip sakant, kai jau mes čia turėsim galimybių, jau dabar palaipsniui, kaip sakant, bent jau pradėti nuo elementarios ekipuotės, ginkluotės savo norių pajėgoms, teritorinės gynybos vienitams, jas turi būti integruoti ir šauliai, aišku, mūsų šaulių sąjungos. Ir šitus dalykus labai rimtai žiūrėti. Ir labai rimtai žiūrėti, kaip sakant, kad tai nebūtų kažkokia Hezbollah tipo grupuotė, bet jau artėjantas prie reguliarių, jie nebus reguliarai, nereikia iš to daryti, kaip sakant, ten kažkokių reguliarių paversti, kaip čia kartais girdžiu, kažkokios tokios įdomius signalus, kas pa reguliarė brigada. Ne, manau, tai būtų klaida, jos būtent reikia grįžti prie pataisyto pagal dabartinio karo, reiškia, su Ukrainoje išmoktas išvadas ir stiprinant juos kaip teritorinis gynybos vienetas su rimtom užduotim. Nu tai kadangi jau čia taip pradėjot, tai va pačiai pabaigai ir paklausiu. Tai jeigu taip reikėtų surušiuot tas pamokas mobilizacijos, nežinau, tenais viso to rezervo, tera baronos, kitų iš Ukrainos, tai ką mes matom, kokios tas pagrindinės kelios būtų jūsų manimų pamokos ir kaip mes jas vat, jūsų manimų ar išmokom, ar visgi čia dar yra tokiam virškinimo stadijai? Na, matomai, virškinam, dalį galbūt išmokom, virškinam. Taip, palikim, kaip sakant, kariuomenės galvoms genštaboje, žiūrėsim, ką matysim, ko tai visa pavirs. Vienas dalykas, na gerai, pagrindinė pamoka, tai taip, na, ta pati mobilizacija. Na, kautis reikės, reiškias, nu, čia galbūt skambės, taip kaip sakant, banaliai, kausimės visi, visa šalis, ne tik kariuomenė, tam reikia tiesiog ruoštis. Aš sakyčiau, pagrindinė pamoka arba prielaida turėtų būti, vis tik tai, kas neramina, mes nelabai suprantam to iš principo, matomai vis dar nesuprantam platesnių mastų, kad ant kiek realiai grėsmė yra. Pirma pamoka, kad reikia tiesiog suvokti grėsmę ir kad didžiausia grėsmė yra dabar, kad tu turi dabar greitai ruoštis, nes grėsmė yra ta, kad priešas jisai puls tuomet, kai matys, kad tu nepasiruošis. Kodėl visas šitas jovalas prasidėjo tenais, reiškias, rytuose Ukraina, kodėl jie puolė Ukrainą? Todėl, kad vienas dalykas, jie matė jų, reiškias, filosofiją, reikia didelę grėsmę, Ukraina nueina nuo jų, jie negalėjo leisti juos paleisti,
Ir jie matė, kad Ukraina po truputėlį girgždant ten sunkiai, bet jinai progresuoja ir karinė prasme jau, labai smarkiai su vakarais bendradarbiauja. Bet jie ir matė, kad dabar arba niekada, nes Ukraina iš tikrųjų dar buvo labai silpna. Ir karinė prasme, ta prasme, nepasiruošus. Jie susimovė tik dėl to, kad planavimą prastą atliko ir jie susimovė ir nuėjo viskas dabar pavirto to, ko dabar pavirto, kaip sakant, ir vis tiek, o jie dabar dėl to ir kariavo. Tai va čia vat ir yra, reiškia, pirma pamoka ir šiaip turim tiesiog dabar dėka ukrainiečių tos didvyriškos kovos, jie mums laiką perka, nes rusai dabar, nu, stebuklas, bet jie išgaravo, čia aplinkui jų nėra. Jų nėra Kaliningrade, jų nėra niekur, jų čia nėra. Ir nežinia, kada bus. Tai vat nežinia, kada bus, tai, bet reikia suprasti, kad jeigu tik tai, kai jie atsiras, tai gali būti per vėlų. Nes jeigu pulčiau dabar. Nes mes irgi dar ganėtinai prastai pasirengim. Mums reikia sparčiai rengtis, reikia suvokti tą grėsmę. Dėl to reikalingas tas rimtas finansavimas. Greitai turim lopyti skėlės arba ne tik, kad lopyti, bet kurti naujus pajėgumus. Ar pradėti, kad net nebūtų tokios, nesudarytume iliuzijos priešui prielaidos mūsų pulti. Turim pradėti tą daryti, kad ruoštis. Ir ruoštis turim, kaip sakant, plataus mastų karui. Daug galbūt galvoja, kartais neramina tokie pašnikėsiai, tai vat čia vat hybridukas, čia bus, čia karo net nebus, nes vaikėt bus kažkoks hybridas, čia bas, ir čia vis. Ne, čia, ta prasme, tokie dalykai galimi, bet jie Lietuvoje, mes jau nesam kažkokie čia, žinot, trečio pasaulio šalelė tokia, visai jau tokia degradavosi, kad mus galima būtų parklubdyti kaip šalį, kaip tautą, su kažkokiu ten išpuliu kuršinį rijoje. Paprastu ten, reiškia, ne, taip nebus. Tu gali tą padaryti, kažko pasiekti, pabandyti provokuoti, kažką pačekinti, kaip ten ta NATO veikia, neveikia, bet vis tiek tai būtų tik tai priliūdė tam rimtesniam dalykui. O kad tokią šalę užimti mūsų, tai net ir Lietuvą reiktų labai nemažų neprastų pajėgumų. Net užklupus ne, mūsų, kaip sakant, netikėtai ten kažkas galvoja, kad čia kažkokia pamišusio pulkininko vadovavimo ten brigada paimtų ir užpultų, nežinau, ką čia reiškia, tai, na, gerai, mes ten per parą, per dvi, vis tiek mūsų smogikai Šaulių sąjungai sukiltų ir jos tiesiog išžudytų, tai aš net to neabijuoju, kaip sakant, gerąją prasme, ne, biškai pautruoju. Ne, tokią šalį pult reikia labai rimtų pajėgų, koncentracijos, kad galėtų pult. Ir mūsų vat, pastanga ir turėtų būti, kad jie irgi žinotų, kad tų pajėgų jam reikia velniškai daug čia. Tu neužėsi su viena divizija. Jo? Tai dėl to mes ir turim daryti ten išbaigti pagaliau ir ko rimčiau tą mūsų, reiškia, diviziją ir tuomet savanorių pajėgas, kad jie jau ten skaičiuotų korpusais, ten ne divizijama, jau korpusais ir galbūt tą pačią armiją visą siūsti ir ne vieną. Reiškia, ant Lietuvos ir tada tu pasunkini, tu matai visą tą palengvinį savo gyvenimą, gyvybį ir ko gero tikiu šventai, kad tai būtų tas toksai atgrasimo faktorius. Tai va tos dalykus turim daryti, tas sistemas turėtume visas išvystyti. Na ir gerai, aš to paklausiu kitaip tokį šitą klausimą. Kaip jums atrodo, per kiek laiko prasidėjus normaliam karui mes nebeturėtume savo rezervų ir reikėtų mobilizuoti žmonės nuo nulio? Per kiek laiko reikėtų? Čia, aišku, neatsakymas negali būti tikslus, bet, nu, vat, realiai, tas, vat, nes žmonės, kai kurie galvoja, mes čia turim rezervistus, mes turim kariuomenę, mes turim šaulius, o kiti ne prie ko žodžiu. Tai Ukrainoje, nu, pasimatė, kad, nu, taip nėra. Tas, mes, yra antra mobilizacijos banga, trečia, žodžiu, ir panašiai. Čia jo, niekas neatsakys jau taip preciziškai detaliai to klausimo, nes viskas dėliuojasi paprastai nuo to, kaip ta mūšio eiga eina operaciniam lygmenį ir panašiai, nes na, tu ten dalinį gali prarasti ir per 14 valandų, ten gali batalioną kažkokį tai išmušti pagrindiniai kryptyje ir tau reikės jį iš karto greitai atstatinėti rezervą ir taip bangos, kur yra problema. Rusai, jie turi tą nelemtą gebėjimą ešeloną po ešelono varyti ir tave tiesiog ta masė
užplūsta tuo ir natūraliai po kažkiek laiko, tai tu vis tiek prarandi arba turi trauktis ir turi atsinaujinti. Tai vat ką mes dar irgi pamirštam, kodėl tas rezervas labai svarbus. Todėl, kad tau dar ir dalį, nu, tu dalį negali ten 2 paras, 3 paras, ten nežinau, jeigu tai neįtin intensyvi vieta, galbūt ten ir iki savaitės gali laikyti fronto liniją, bet po to jo reikia vėl atitraukti kitą rotaciją, ta prasme, mes visiškai to dalyko niekad net negalvodavo mane, tai tos dalykus reikia užtikrinti ruoštis dėl to, kaip sakant, tau to rezervo ir reikia, tai čia gali būti, žinot, gali būti nuo kelių valandų, reiškia, sakyti, ten savaičių ir mėnesių, ir kaip Ukrainai rodo, nu, taip, ten matomai, aš nežinau, aišku, tų visų duomenų, bet matomai, ten jau artėjant pirmiems metams į pabaigą to karo, greičiausiai ta pirma banga, sakykime, taip, arba ta pirma reikiuotė ten, jeigu taip jau labai grand paimti ten tą Ukrainos kariuomenę, na ir rusų tų pačių, ne, ten pradėjo tą mobilizavimą, kai juos ten išmušė, nu, tai irgi ten po pusės metų jau, kaip sakant, didžiuoja dalis buvo išmušta. Aišku, ne visi yra žmonių, reiškia, tikiu, kurie kariauja nuo pirmos dienos iki šiol, ačiū Dievui, išgyvenusiu, bet, na, vis tiek, kai toks karas vyksta, tai čia, žinot, nuostoliai midžiniški gali būti ir dėl to reikalingi tie rezervai visi. Nu ką, manau, pakamavom pulkininką, žodžiu, ne jo tematikoje. Nebuvo lengva. Ne jo tematikoje, bet gavosi čia virš valandos, tai manau toks sveikas kiekis, aš taip įsivaizduoju, kad mes bandysim gal ir pratesti mūsų pokalbius, jeigu, kaip sakoma, konkurentai nenugvelbs pilnai, žodžiu, pulkininko, tai ačiū, kad atėjot. Nenugvelbs. Ačiū Jums, labai gera kava buvo. Nu, kava buvo rimta, svarbiausia iš kokių podelių. Tai va, tai dėkui visiems, kurie žiūrėjot, nepamirškite mūsų socialinės tinkluose. Čia man vis primena, kad žmonės, kad reikia priminti Jums, kad subscribinti, Patreonas, narystės, tai primenam, kad viso šito nepamirštumėt ir ką, iki kitų kartų.